Trenerė, turbūt viena iš tokių skambiausių, trankiausių pergalių, ar ne, buvo pasiekta. Bet rezultatas 3-0, bet iki to rezultato turėjot nueiti netrumpą kelią. Simboliškai pradėsiu nuo padėkų. Tai yra su pirma žaidėjim, kad ir savim patikė, kuo toliau, to labiau. Ir tą matom šiandien atspindys. Tai tas yra didžiulė padėka už tą darbą, visą indėlį už tą kovą, kurią atidavė pasiektą rezultatą. Antra padėka tai būtų sirgaliams. Stadione žais, kada yra tiek žmonių ir tokia atmosfera, tai čia yra fantastiška, manau, kiekvienas žaidėjas, kiekvienam prideda kažkokią papildomą energijos dalį ir tas tikrai matės. O tas galutinis rezultatas, aišku, be proto malonu, bet to siekiam nuo pat sezono pradžios. Džiugu, kad kai nepasisekė, pavyko atsistoti ir vėl iš naujo tą bandyti ir šį kartą atsipirko visi tie bandymai stotis su kaupu. Šiandien neturėjot kelių žaidėjų, kurie paprastai pradeda rungtynės startinėje sudėtyje, bet su Simonu Urbiu kalbėjau, kad na, komandos bent jau norui laimėti tas tikrai neatsiliepia. Tai taip ir rungtynės pradėjom, nors ir yra keletas žaidėjų, kurie negalėjo prisidėti, bet tikslai šiose rungtynėse, kaip ir matėm atspindysi lentelį, tablo nesikeitė tikslai nuo tų kažkokių rotacijų ir puikiausiai su tais tie, kas buvo pasiruošę, mes pasiekėm savo tikslą, tai čia tas svarbu ir komandai pajausti. Šiandien Sūduva bandė naudoti savo tuo tradiciniu ir gan grėsmingu ginklu. 18 kampinių buvo kelta prie jūsų vartų. Ar ruošdamiesi šiom rungtynėm į tai kreipė dėmesį, nes nu, kilo kelis kartus pavojai, bet iš esmės susitvarkyt? Nesiruošėm gintis 18 kampinių. Bet žinoma, kai pradedi prieš ruošinti žaisų Sūduvą, žinai, kokios jų stiprybės, tai viena iš, nepaslaptysiu, ne pirmus metus standartai ir Europos standartais irgi žygioja. Tai žinoma, kad ruošies, bet nu, pavyko nuo jų apsigint, pavyko kažkur gal kažkiek ir dalis sėkmės ir pavyko išvengti iš to 18 skiltų įvarčių. Toks truputį provokacinis klausimas, kuo maitinate Liną Pilibaitį ir gal kuo girdote už tokį sezoną? Entuziazmu. Čia iš jo yra tiek entuziazmų, kad pakaktų visiems kartu yra, manau, pavyzdys bet kuriam žaidėjui ir tokį turėti viduje ir kapitoną, ir lyderį, tai yra nuostabu. Nu ir iš tikrųjų jau užsiminėt apie sirgalius, bet atrodo, kad tokia formuojasi po truputį, po tridų lipdosi ir šiandien Kauno Žalgirio sirgaliai netgi buvo garsesni nei Marijampolės, kas anksčiau ne visą laiką būdavo. Tai mes žinom tas, kad tai didžioji dalis priklauso nuo mūsų, mes tą ir bandom daryti, kaip sakyt, savo veiksmais visus prikviesti ir džiugu, kad kažkokia keletas geresnių rungtynių pritraukia vis daugiau ir šiandien, kaip sakykime, atsidėkojams ir galim, kurie patikėjo mumis ir mums padėjo savo šūksniai, savo palaikymą mums šiandien, tai tas irgi labai smagu, nes čia vienas yra iš klubo ir mano asmeninių tikslų. Na, po praeito turo rungtynių, kai pralaimėjot Vilniaus Žalgiriui, kai kas jau jūs nurašė. Aš irgi tame tarpe truputį prisipažinsiu, nurašė, kad jau galbūt tos dvi komandos kovos dėl pirmų dviejų vietų. Tai kaip, kas sakykime, kas nurašo, nenurašo, bet mes turim savo kryptį, savo tikslus ir svarbiausia viduje savęs nerašyto, kas aplink nurašo, tai gal kartais kaip tik daugiau įkvėpia energijos kažkurios, kurią gali panaudoti kitaip padaryti, negu kažkas tau sako.